Labas rytas. Pradedam dar vieną dieną su orakulu. Trumpai grįžtam į vakar rezultatus. Įjungęs kamerą vakar pastačiau Osasuna Eibar daugiau 4,5 kortelės. Ir dar vieną statymą padariau vis dėlto Cervena Zvezda rungtynės. Iš pradžių galvojau, kad live imsiu overį, kai buvau įjungęs kamerą. Sakiau, jog statymo nebus, bet į kėlinio galą primetė labai daug taškų, tai galiausiai paėmiau mažiau 176,5 už 250 eurų, maksimumas buvo 600, atrodo. Tai balansas, kaip matom, auga. Su 900 startavom kovo 11 dieną. Šį vakarą Čempionų lyga, vėl turėtų būti ką pastatyti. Dabar bandysim laimę krepšinyje ant mažesnės vienos lygos. Suomių krepšinį bandysiu pastatyti. Kur tie Suomiai? Taip, Suomijos krepšinio lyga. Tampere Pirinto žaidžia su Kataja. -1,83 kofas, -4,5 fora. -4,5 fora. Statysiu 50 eurų ir išjungęs kamerą už kokių 5 minučių pabandysiu dar kartą 50 pastatyti. Taip, žiūrim, ar iškart patvirtint statymą. Iškart patvirtino statymą, viskas gerai. Išjungęs kamerą pabandysiu dar 50 pastatyti ir darydamas sekantį video pasakysiu, kaip sekėsi, ar rodyklėlė sukosi, ar statymas buvo priimtas taip kaip šį kartą, be jokių trikdžių. Kol kas tiek.